Sveiki atvykę į Paginę. Esu Paginės bendruomenės centro tarybos pirmininkas. Norėčiau pristatyti mūsų projektą, įgyvendinamą padedant vietos veiklos grupei. Su šiuo projektu vystome socialinį verslą, gerinam situaciją savo kaimo vietovėje. Ir pas mus turbūt didžiausia buvo problema, kad buvo netvarkoma aplinka, iš tikrųjų labai užleista, nors aplinka vietovėje yra gana graži, žalia, apaugus medžiais, daug pievelių, žalumos. Tai stengiame šitą idėją išspręsti kažkaip, pasinaudodami vietos veiklos grupės, inicijuojamais projektais, įgyvendinome ir šiai dienai vykdome verslą. Tai mūsų pagrindinė verslo ašis tai buvo aplinkos priežiūra. Tai mes esame įsigiję, čia dabar matote, porą vejos pjovėjų, 360 besisukantis, tokiai gražiai kaip ir pievutė, jau kitas jau grubesniem darbam mulčiuojantis. Šitie du agregatai mums padėjo vietoj įsispręsti, pagražinti aplinką, tikriausiai matėte, atvažiuojant, kad visur apipjauta, gražu. Aišku, prie viso to prisidėjo ir Kauno rajono savivaldybė, kuri perka paslaugą, kad prižiūrėtumėm valstybinius plotus ir seniūniją, tai šiai dienai turim, ką turim, iš tikrųjų žmonės džiaugiasi, gal netgi tai inicijavo tai, kad vietiniai, kurie aplink savo kiemus kažkur sklypus, irgi daugiau pradėjo prisižiūrėti, nes matydami, kad aplinkui vyksta tvarka, priežiūra, tada ir patys pradėjo daugiau įdėti indėlio į savo būtent gerbūvio kažkur aplink namus vietoj priežiūrai.